Sveiki gyvi. Čia Poryt LT, Poryt LT komandos nariai, Arnoldas Lukošius ir Edmondas Babenskas. Ir mes šnekučiuojamės apie dalykus, kurie susiję su jau dabar kasdienė mūsų gyvenimo pusė. Tai yra virtualioje erdvėje. Ir ne šiaip apie virtualią erdvę norėtųsi išnekėti, bent jau man, o apie saugų toje erdvėje gyvavimo būdą. Gyvenimu to nepavadinsi, atradau kitą žodį, tačiau galbūt mano pašnekovai jie pateiks kokią nors kitą to gyvavimo versiją. Gal tas gyvavimas yra dar intensyvesnis negu mūsų gyvenimas. Bet gyvenimas, jis gali būti įvairus, saugesnis arba mažiau saugus, tai va internete, virtualioje erdvėje, socialiniuose tinkluose, Facebook'e, saugumo problema, mano galva, yra nepakankamai vertinta. Kartais žmonės patys atveria savo namų duris ir tie, kurie norėtų pasinaudoti tokią situaciją, jie ir pasinaudoja. Juk nepaliekame neužakintų durų išeidami į darbą ir nepranešame visiems, kad išėjome ir kad mūsų nėra. Stengiamės laikytis elementarių elgesio taisyklių. Šiuo atveju virtualiai erdvėj, man bent iš patirties atrodo, o tai liudyje ir tam tikros istorijos nuskambėjusios žiniasklaidoje, kad žmonės elgesi diametraliai priešingai. Jie atveria duris langus ir kviečia užeiti. Čia ne vienintelė problema, bet nuo jos galima būtų pradėti. Tai psichologiškai visiškai aišku, kai žmogus sėdi prie savo kompiuterio, toks įspūdis jam psichologiškai tikriausiai susidaro, kad tą ekraną, kurį mato, jisai mato vos ne, jeigu ne vienas, tai bent jau artimiausi žmonės, kurie gali už nugaros atsistoti ir irgi pasižiūrėti. Arba jo poro draugų, kurios jis įsivaizduoja, grinai, vaizduotėje savo, kad jiems jisai šitą žinutę skiria. O iš tikrųjų, didžia dalimi, žmonės blogai moka naudotis saugumo nustatymu, sutvarkymu. Ir kaip taisyklė, visa informacija, kuri atsiduria socialinių tinklų sistemose, kurią jisai išpublišina, reiškia, išsiunčia elektroniniais laiškais, dar kažkas... Išpublišina, aš pirmą kartą girdžiu šitą žodį, bet man jis patinka. Iš tikrųjų, tai yra... Reikia įsivaizduoti, kad tai yra absoliučiai vieša. Ir jeigu žmogus susimastytų apie tai, kad tai yra, jis daro kažką labai viešo, atsistoja savo balkone, kuris išeina į gatvę, kuri praeina labai daug žmonių ir tenais kažką garsiai pasakoja, mosuoja rankomis, tai jisai matomas yra ir girdimas. Tai jeigu įsivaizduosi, sėdėdamas prieš savo namuose su naminiais drabužiais, nepasirūpinęs išvaizdą, ir galvoji, kad tai yra labai intimu, ta, ką tu darai, tai yra skirta tik tai tavo kažkokiam artimam ratui, tai toli gražu ne taip. Ir iš tikrųjų, va, tai tikriausiai ir lemia ta toks elgesys psichologinis, reiškia visas toli paskesnės pasekmes. Tai yra, iš tikrųjų, na, lyg ir tu norėtumai privatumo, iš tikrųjų, pats savo rankomis atidarai, kaip tu teisingai pasakai, tas duris, per kurias paskui įeina, nu tiesiog visi... Bet čia psichologinė dedamoja turbūt labai svarbi. Žmogus jaučiasi privačioje erdvėje, bet iš tikrųjų jis jau yra virtualiam vandenyne. Kaip 50-ais metais atsirado pirmi televizoriai kaimuose pa žmonės. Ir visam kaime buvo vienas televizorius. Jo, ir ateidavo kaimynai žiūrėti, tai aš girdėjau istorijų, kad babutės ateidama žiūrėti pas kažką pasipuošdavo televizorių, dėl to, kad jos galvojo, kad kai sėdi prieš ekraną ir matai žmonės, jie tave irgi mato. Tai va, atsitiko taip, kad internetas padarė taip, kad būtent taip ir yra. Kai tu sėdi prieš ekraną, matai žmonės, jie tave irgi mato. Ir kai jūs pradžioje minėjote, kad dažniausiai mes patys atveriam langus, ne, mes visada juos atveriam patys. Nėra dažniausiai. Saugumas interneto, kai mes galvom, kad kažkas programos įdėktos reikalingos, antivirusai, kova su kažkokiais tai ten galimais įsilaužėliais, kurie pagrobs mūsų duomenis, kol kas praktikoje rodo, kad tai nesiekia vieno kad tai nesiekia 1%, tiesiog 1% lygio, nesiekia iš tikrųjų įsilaužimų kažkokį tai ar kažko, visa kita žmonės pasidaro patys. Kaip lygiai žiniasklaidoje nuskambėjo įvykiai, kad žmogus pats praneša apie tai, kad jis išvyksta kažkur tai ir palieka savo namus, o galbūt prieš tai jis kažkur tai prisijunginėjo, iš tų namų parodė, kokioje vietoje yra, galbūt pasirašyta, kokioje jis mokykloje mokėsi Facebook'e, pasiparašyta, su kuo jis ir kur gyvena, koks jo šuniuko vardas ir visi kiti dalykai
pasi, netgi slaptažodžiai kūrėmi dažnai pagal tai, kas parašyta jau pasi viešoje erdvėje. Tai čia yra tik viena dalis. Kita dalis yra tie patys persiekimai saugumo prasme. Reikia suvokti, kad kiekvienas daiktas, kurį tu padarėjai, kiekvienas veiksmas, kurį tu įdėjai į internetą, yra viešas ir amžinas. Absoliučiai viskas, ką tu padarėjai internete, yra vieša ir amžina. Čia kaip aš kadaise vaikams sakiau, kad jeigu tu šiandien susipykusi su mama, parašysi kur nors viešoje vietoje, kad aš nekenčiu savo mamos, jinai tokia ir bjauri ir tokia, tai praeis 20-30 metų, mama bus numirusi, tu busi užaugusi mama, dukra tau rėks, kad tavęs nekenčia dėl kažkokių tai priežasčių, ir tu kažkur internete surasi šitą savo įrašą, jis niekur nedings, niekas internete niekad nedingsta. Dėl to yra atvejis, žinomas pakankamai, kaip kanadietė nusižudė merginą, dėl to, kad įkalbėjo ją draugas, atsiejai draugas, prieš webkamą parodyti savo krūtis sekundėliai, nes atsiejai bendravoja tik su juo, jisai tai įrašė, ir jinai tapo turbūt metams kokiems eilės memų ir pasityčiojimo auka, bandė keis mokyklas ir viską, tačiau aišku viską pasiekdavo, ir rezultate jinai nufilmavosi ir YouTube filmą, kuri, prieš nusižudydama, kuriame pati nekalba, rodo tik tai užrašus, kas jai atsitiko, ir jinai realiai nusižudė 17 metų būdama. Arnoldas vykusiai užfiksavo tai, kad internetas yra, na, metaforiškai kalbant amžinos. Na, kaip sakė Bulgakovas rankraščiai nedega, tai jis turėjo turbūt galvoje virtualią erdvę. Va ten, va šitas dalykas daugelio yra sunkiai suvokiamas, todėl kad įrašas jis multiplikuojamas, jo saugojimo aplinkybės yra tokios, kad visas tinklas, jeigu nepradings, tai atskiras įrašas išliks tiek ilgai, kiek tinklas yra. Jo, net naivu tikėtis būtų dabar, pavyzdžiui, Google'as spaudžiamas Europos Sąjungos, pavyzdžiui, leido Europoje būti užmirštam. Tai gana naivus yra tų žmonių, kurie nori būti užmiršti požiūris, kad jie jau yra užmiršti, nes prisijungus per IP adresą iš Amerikos, tu esi vėl prisimintas. Tai Google'as tik Europoje tai pritaikė. Taip kad tikėtis, kad internete kažkas padės jums būti ištrintam, jūsų komentarui kažkokiam kitam blogam dalykui, yra praktiškai beviltiška, nes gali būti tai dingti iš paviršinės erdvės, tačiau interneto archyvai yra ten backway machines, yra big data, visokie dalykai. Taip pat nesigilina tie aplinkybės, aišku, viena. Atsakomybė šiuo atveju yra labai svarbus dalykas. Jo, bet tokia, ko, bet kam, bet kaip rašyti nepatartina. Jeigu jau žodis ažalas yra su anosinė, tai būkit malonus. Mes čia buvo užsiminta, kad dabar mokyklų kari, ta prasme, kas vykdavo mokyklų koridoriuose, persikėlė internetą, pavyzdžiui, su to visų persikėjimu, ten papatičiom, kas vykdavo ten kur nors mitingė, šaukimas pereina internetą. Tačiau ne visai taip, internetą pereina ne tai, kas vyko, internetą perėjo patys koridoriai ir patys mitingai. Tai yra, tu nesi vienas prie kompiuterio, kuris yra saugus ir anonimiškas ir rašo savo žinutės. Jūs esat visa minė, kiekvienas iš mūsų yra visa minė. Ir tas anonimiškumas yra labai sąlyginis, kaip tu besislėpsi, tu tai įmanoma surasti. Ir turbūt didžiausias yra dalykas, dėl ko žmonės kitus įžeidinėt puolą ir visą kitą daryti, nes jie gauna tą anonimiškumo džiaugsmą. Žiūrėk, čia mes dabar aptarinėjame sąlygas, tą erdvę, kurioje tenka veikti. Bet gerai būtų kelių eismo taisyklės, bent vieną kitą ženklą išsiaiškinti, ką reikėtų daryti. Nesgi neišeina žmogus, neišvažiuoja į gatvę be teisių. Jam reikalinga tam tikrą paruošiamą darbą atlikti. Tai lygiai taip pat turbūt ir internetas. Negali išvažiuoti į tą greitkelį ir tikėtis, kad nebūsi suvažinėtas arba nenumuši briedžio. Jeigu tu visiškai nesigaudai kelių eismo taisyklėse, o tik tai turi prieigą. Tai iš tikrųjų mažesnė problema su žmonėmis, kurie gali dabar mus girdėti ir yra tikriausiai natūraliai išsilavinę savaime. Yra didesnė problema tai, kad didžioji dalis vis dėlto žmonių, na, pakankamai lengvabūdiškai elgiasi gyvenime, na, taip pat elgiasi ir internete. Ir pats internetas sugalvotas savo principu būti, na, visiškai atviru. Ir jam netgi, na, tų reguliuojamų sričių, kaip reklama, ten alkoholio nelaikų, ten ar kažkokie kiti dalykai, jiem pritaikyti pakankamai nepaprasta. Ir tas Rusijos sumanimas, na, tam tikrų būdų sukontroliuoti, kur yra kaupiami duomenys apie Rusijos piliečius ir visa kita,
Aš pritarčiau Arnoldo nuomonėj, kad tai yra visiškai naivu, nebent jie pasidarytų savo atskirus laidus, vis mechaniškai atjungtų nuo pasaulio, atsijungtų kaip Šiaurės Korėja ir tokiu būdu izoliuotųsi. Bet iš tikrųjų šiaip va, taip truputį būti saugiau, truputį ne, tokios ribos užbrėžti negalime ir tai didžiausia problema. Ir vienintelis kelias į šitą dalyką, tai iš tikrųjų nuolat domėtis, nuolat turėti omeny visą eilę aplinkybių, kurios yra susijusios su tuo, kad tu nebūsi pamirštas, su tuo, kad bet kokia bloga žinutė gali apsisukti prieš patį tave, bet kokia ten betodariška nuotrauka, esant visiškai pasiutusiai nuotaikai tuo metu padaryta, kuri vis dėlto nukeliavo į internetą, jinai tenai liks amžiams ir gadins tau karjerą, gyvenimą ir taip toliau, neveltui vis dėlto statistika pasinaudojimo internetiniais šaltiniais, darbinant žmonės ir taip toliau, yra dažna priežastis tiek nepriimti, tiek atleisti potencialų darbuotoją iš darbo. Kalbam apie žmonės, kurie norėtų susivokti, tai jie turėtų turbūt suprasti, kad išvaikščiotais takais, kai grįžti namo, kai sutemsta, taip, tai neini tamsiausia gatvės dalimi. Aš pirmiausia manau, kad ieškai šviesesnių vietų. Tai lygiai taip pat ir internete, nevaikštai bet kur, o vaikštai tik tam tikrose... Iš tikrųjų norėtųsi receptų išgirsti, aš suprantu, ką daryti, o ko nedaryti. Tai iš tikrųjų labai gera metafora tavo panaudota ir reikia visą laiką perkelti tą tikrąją mūsų erdvę ir pritaikyti tuos pačius dėsnius, pagal kuriuos mes norim būti saugesni realiam gyvenime, lygiai taip pat elgtis virtualiam gyvenime. Ir tada į daugelį klausimų, kurie gali kilti, bus atsakymai. Aišku, yra specialių priemonių, apsaugoti vaikus, kad jų darbo sėdėjimo prie kompiuterio laikas būtų suvaldytas, kad jie nevaikščiotų tam tikras svetainės ir taip toliau yra filtrai specialūs, kurie įsidiegė tam, kad tėvai galėtų prižiūrėti vaikus. Bet iš tikrųjų nuo durnumo tabletė yra labai brangi ir nelabai padeda. Tai šitoje vietoje šitas principas reiškia, kad iš tikrųjų taip paimti ir susakyti receptus, ką daryti, o ko nedaryti. Na, kaip ir neišeis. Čia tokio permanentinio domėjimosi šitas rytimi, tos grėsmės kinta. Mes susidurėme kaip taisyklė ne tik tais su inžinieriniais dalykais. Ir mes čia kaip tik šiandien ir akcentuojam būtent žmogiškuosius dalykus, kurie yra ne apie virusus, ne apie tai, kaip kažkas iš tavęs kažkokią informaciją gali pavogti, kas irgi visą laiką nuolat vyksta. Bet kalba vyksta, dabar sukasi aplink tai, kokie mes patys esame, kaip mes bendraujame ir kaip šitas bendravimas randa savo, kaip blogosios tokio bendravimo pusės atsispindi internetinėje erdvėje. Ir čia šiuo atveju aš manyčiau, kad lygiai taip pat kaip elektroninė komercija. Tai yra ta pati komercija, tik tai tiek, kad tai dar vienas pardavimo kanalas, naudojant ten kažkokius technologinius sprendimus. Tai lygiai tas pats ir šičia. Čia yra tas pats bendravimas, kuris yra bendravimas realiam gyvenime, tik tai nereikia apsigauti, kad tu ten esi anonimiškas, nes iš tikrųjų, jeigu tu tenais pasišiukšlinsi pakankamai, tave išgaudys ir jeigu tu padarysi nusikaltimus, tave tikrai gali nubausti už tai. Jeigu tu esi, na, sąlyginai jautiesi technologiškai pažengęs ir kad vat čia tu visus išdursi, tai vis tiek tavo protingai galvai atsiras dar protingesnių galvų. Užtat čia tokių receptų, ką iš tikrųjų norėtųsi pasakyti savo bičiuliams, draugams, tie, kurie mus dabar girdė, tai kaip ir nėra. Ir tai yra didžiausias dramatizmas šitos temos. Vis tiek suvešiu, mėginant apibendrinti į kelias taisyklės tai, ką mes šnekėjom. Na, pirmiausiai, nėra anonimiškų komentarų. Kiekvieną anonimišką komentarą, kurio jau negali nerašyti, rašyk taip, tarsi tai ten būtų tavo vardas ir pavardė. Nes viešoje erdvėje anksčiau ir vėliau gali paaiškėti, kad tavo anonimiškumas yra tik tai fikcija, kurią tikėtų vienas. Antras dalykas, turbūt bendravimas turėtų, kaip ir realiam gyvenime, nevykti chaotiškai. Tai yra lygiai taip pat plečiamas palaipsniui draugų, pažįstamų ratas realiam gyvenime.
nagi neperki iš pirmo pasitaikiusio naudoto automobilio. O čia, man regis, yra svarbus kriterijus. Va taip reikia ir bendrauti internete. Pasižiūri, ar pirktum iš jo panaudotą automobilį. Vadinasi, apie jį daugiau reikia žinoti kaip apie žmogų. Nes ne tik daiktą perki, bet ir perki visą to daikto vartojimo istoriją. Tai lygiai taip pat. Internete vis tiek išlieka tas pavojus, nesvarbu, kad tu, pavyzdžiui, kaip vaikai sako, pas mane tik tai mano klasiokai drauguose. Facebook'e. Ja, bet jie turi savo draugus. Jo, problema yra ta, kad jie turi savo draugus. Jie turi savo, ir kažkas iš jų gali būti netoks atsakingas. Pas jį gali būti minę arabų, kurie tik ir laukia tavo nuotraukėlės gražios. Taip, bet tie, taip, bet tie, kurie dabar laikosi tos taisyklės, apie kurią aš nekėjau, formuoja pakankamai uždarus internete bendravimo ratus. Aš suprantu, internetas atviras, bet tie ratai jau uždarėja. Nepakliūsi. Neįsitrauksi, neįtrauks. Klubinis bendravimas, jis populiarėja. Ir man regis, tai vat, dabartinėje situacija, tokia chaotiško bendravimo situacija, tai daugiau pliusų duodantis dalykas negu minusų. Minusai irgi yra susijęs su to uždarumu. Bet dabar šitoje situacijoje daugiau pliusų. Dabar iš tikrųjų vat, tie feikiniai adresai menamieji, iš tikrųjų dažniausiai vis dėlto naudojami nepatyčių vardan. Jie naudojami politinės komunikacijos metu, jo, nu, tam, kad imituoti ginčius ir palenkti vieną arba kitą kryptimį. Taip, bet sutik, čia irgi yra patyčių forma. Ta prasme, tai, ne truputėlį ne, kitokia. Trolinimas, tai yra valdžios siekimas, turi daug veidų. Valdžios siekimas yra... Dirbtiniai draugai, kurie rašo apie tave gerus atsiliepimus. Rusijoje yra aukštai apmokamos pareigos, čia yra ieškoma pastoviai darbuotojų, jie užsiema to, kad arba modeliuoja, kokia Europa yra gėjų šalis šitą nuomonę, kovoja labai smarkiai prieš skalūnų dujas. Čia yra jų pozicija, jie socialiniuose tinkluose dirba. Čia, tai yra darbas. Jo, čia informacinė kova. Čia yra informacinis karas. Kita labai įdomi tema. Vat mes kalbėjome pačioje pradžioje apie žmonės, kurie įeina į tą erdvę ir tampa objektais tos erdvės. Ką daryt, kad objektų netaptum? Tai, ką dabar Arnoldas palėtė, tai čia jau yra apibrėžto tokio sąmoningo subjekto pozicija. Ką jis ten daro ir kokios naudos gali gauti ir kokios tikėtis. Vieni žaidžia, kiti yra kitas žaidžiami. Kitas pavyzdys yra komercinis, nes labai dažnai pardavimai yra skatinami per šitokius dalykus. Yra kūrėmi feikiniai adresai, kurie turi daug draugų. Ir pats toksai objektas tam papreke, jį pardavus, jų, tokių susipirkus, kurie turi daug adresų, tu net šito darbo nedarai, kad sukurtas socialinės grupės, yra visa eilė elgesio būdų, kaip pradėti siūlyti tam tikras prekes. Reiškia, ir yra visos grupės, reiškia, tokių reaguotojų, kurie ne tik socialinėse tinkluose. Kaip teisiklė, tai toks dalykas persikrausto jau ir į portalų gyvenimą, ir atsiliepimais prie straipsnių, sąsajos, nuorodos, čia sudėtingi visokie. Ačiū labai. Man atrodo, kad mes tas temas tikrai vystysime ir toliau. Įdomios temos. Kaip galima būtų ne tik turiningai praleisti laiką, bet ir gauti nemažos naudos. Va, sąmoningai veikiant interneto platybėse. Arnoldas Lukošius, Edmondas Babenskas, poryt.lt. Apie save ir taip toliau. Ir stebime, reiškia, kaip